Вообще-то. Pasiėmėm didesnę mašiną, kad tilptų Linos daiktai. Na, kodėl meluoji, čia yra į Vilnių visi daiktai. Jo. Čia dar daiktai. Ir dar turi Andrių su Deimantė ir broliu savo tilpčiam. Mhm. Kaip atrodau? Labai gražiai atrodau. Aš šitą spogą galėsiu iškart autinti. Jo, aš tau galiu va taip laikyti. Taigi pasileidom savo mėgstamiausią muziką ir pradėjom judėti link Lenkijos. Va tai varėm, sustojom Augustave, pavalgėm biškį McDonald'e, toliau važiavom. Čia penkta pavara ir sustojom Varšuvoj. Tu važiavai? Jo. Sveiki, atvykiai į stovyklą. Sveiki. Va tavo 8 dieną. Ačiū tik, matysiu pagaliau. Grūskitės. Telpat? Liuks. Wow. Labai šviesu. O, kaip romantiškai. I hate separate beds. Čia tėtis tavo suorganizavo. Koks gražus. Paplūdimys čia prie mūsų dar per langą. Alinam, pat plepėkim. Pavalgo mokslo. Dabar jau kažkas plaus. Mažylio, matau, nuplausiu dar gerai. Dėjimą tolėti, mamai. Ai, dėjimą tolėti, tai pačia kažkas išėjau dar yra. Sakė, čia labai saugu palikt mašiną. Oh, shit. O kiek parkingas kainuoja? 6 €. Nes atės? Čia paliks. Nu, nieko su praviru langu dar geriau gaivina. Prisiparkavo, o taip, per 8 vietas. Audrelis prisidarė vaikų dar daugiau. Eikit. Vasaros mažai, kai laiškus tu rašiai, ir kvepėjama rytais į jūrą. Tau sakiau, kad tam žinai, bet liko tik laiškai. Ir mūdvėjų daugiau. Kai jūtumas buvo Irish pavadės. Kai atės padavės, jūs how many people? Just 10. Tėvelio bairiai, tėvelio bairiai. Gerai, čia visai atrodo. Čia dumplings, kiek pasirinkimų dumplings? Vien dumplings. Gal čia koldūnų restoranas. Ir su temo. Mes įsivaikėlom per vieną. Rolį. Labai gražiai. Mama sako, į vidų kviečiu, tai labai gerai, sako, čia taip šalta, o viduj bus šilta gera. Viduj pasidėjo. Dabar šiem sako, fu, gerai, kad viduj buvom. O tai sako, čia viršui būtumėm taip sukaitę, o ten taip vietoj. Tėvelio bairiai, tėvelio bairiai. Jie galvoja, kad bus mažiukai. Ir ledų trūksta, tai kur tie ledai? Ką dydžio, kaip jis arba? Nesapointė. Nu, tai čia gerų, pačios su cukriuku. Ir dar taip jėvai, ir dar taip. Nu, skana? Ne. Kalnu labai. Sveiki atvykę į Toyota sieną. Nu į kalą, greitai. Tu mažiausias. Davai, galiuką. Tai gros tavo muzika. Nu, rock. Gros mano muzika. Nu, Andrew, prie vaikų. Labos nakties. Ne, dar dantų pasasiu. Kuris jūsų? O kuris jūsų? Čia? O, čia lietuvių. Labas rytas, antra diena kelionės, mes dar nebuvom nei vienam parke. Good morning, people! Good morning, my neighbors! Rokelis priėmė mamą ant kelių. Labai gražiai. Labanakt. Pasileidė savo mėgstamiausią muziką ir vėl pradėjom važiuoti Lenkijos keliais. Šį kartą tikslas buvo pasiekti Krokuvą, kad jau kitą dieną liktų labai nedaug kilometrų iki atrakcionų parko. Nu ir atvažiavom. Atvažiavom į Krokuvą. Šiandien mūsų viešbutis. Va toksai. Hotel 4 žvaigždės. Tada aišku pradėjo lyti. Tai nuotaikos varyti į atrakcionų parką nėra labai geras. Bet radom kur skaniai pavalgyti. Bet... Linutė tokius. Deimantė su Lina pasimatavo rankas. Pasirinkiulinė. Truputį patūsinom mašinai. Atsisveikinom su tėvais. Labanakt. Ir atėjo rytas. Nu ką, labas rytis. Oras toksai. Žaibus pranešė, Linutį parašė. Warning, we have rain and strong winds expected today and tomorrow. Today and tomorrow. Mūsų kelionės pagrindinis tikslas yra today and tomorrow. Audra, today and tomorrow. Tai bus taip, mes rysime ant to amerikiečių kalnelio. Žaibus. Dėl to pokai vaizduoja, kad mėgė žmogus taip vaizduoja, taip su dviem rankom. Jis mėgė taip ant pagalbės. Aš nedaip mėgė. Davai visi lendam. Aš taip filmuosiu. Kur spausti lėtą?
Linutė sako, jeigu va tai varyti ir toks oras, nes visai yra šilta, bet nelyja ir toks, nu tik apsiniaukia, tai būtų pasaka. Bet jinai sako dar, kad oras yra toks, kad grinai prieš audrą. Bet Lina sako, kad... Lina sako, Lina žino. Kairė, kairė! Kaip gražia. Wow. Aš uždėsiu romantišką muziką, įjungs slow motion. Kiek reikia meilė? Šitas vantas. Kur būsi? Roller coaster. Kaip važiuosi? Kaip vemsiu. Energy Land. Kokias nuotaikas? Good. Nuotaikas? Kokias nuotaikas? Kokias nuotaikas? Nenoriu. Kokias nuotaikas? Liuks. Pirkom biletus, dar davęs ausainių dovanų. Visi valgo. Biletas. Dabar. Varo man šitą? Varo. Varo. Ne, pradžioj, iš karto ir viskas. Tai ką, pradeda nuo šito? Jo, pradeda nuo šito. Pirmasis mūsų pats baisiausias atrakcionas – Dragon. Ar jūs pasiruošę? Let's go! Bliau. Mama, jau baisa. Bet šiaip gražiai padaryta viskas. Taip temiškai. Sveiki atvykę į kosminę stotį. Lukas ir Lina, ar jūs esate pasiruošę į patį baisiausią atrakcioną? Jeigu mane galėsime pasakyti, tada galėsiu pastovėti šiandien. Pabaradimai. Oje, tu būtė. Ai. Kada vaikskirma galvas ko. O tavo ugnė. O tik ką? Aš vas išpratėjau. Energylandija. Tai nesibaigs, dar varysim ir varysim, iki 10 vakarų čia užsidaro tik tai. Lukai! Jau pykina visus. Baigęs atrakcionų. Einam ant visų! Kitas kadras. Varom su baltim tokie. Tai šlapi būsim. Ir kilsim tenai. Vaikinai, ar jūs tam pasiruošę? Ho, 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 ho. O, tai siaubinga. Aš užsimerksiu. Štai prasideda. O, mėšlė. 200 km per valandą pliškenimasis. O, dieve. Varom šituo. Pažiūrėk į mane. Ne, mašinas tai nesąmonė. Visą šlavę ir nėra baisų. Prasidėjo audra. Labai smagu. Bet aš turiu planą. Klausykit, tikrai persirengėm ir nusiparkam šitus maišus ir varo. Du family bucket ar vieną? Nu ką, varom. Valgyk tik čikien nagą. Kairė, kairė! Kaip čia sustabyt kamerą? Paspausk mygtuką. Chicken wing, chicken wing. Einam persirengti, nes biškį sušlapam. Nėra malonu labai iš tikrųjų, kai sušlampi ir tas vėjas pučia. Bet praėjo lietus, tai gal praeis ir šaltis. Persirengsim ir dar varysim ant kokių atrakcionų. Turbūt Audrelis mamai laimėjo tokį žaislą. Wow, žiūrėkis, kaip visas Lukas. Ačiū.
Kodėl tu mane laimi? Va, mėgstuką šaunį. Mėgstuką pasiimt širmai. Apsimovė mėgstukus, dar pravarėm ant kelių atrakcionų. Nusifotkinam. Su Luku pasidarėm tokią nuotrauką. Nusiplėšėm apyrankės. Aptarėm viešbutį. Kiek žaidučių? Ką aš žinau, gal? 3-2. Lukas sako, kur mūsų viešbutį? Sakau, čia. Sako, o, kiek čia žaidučių? O atsikėlę išvarėm dar į vieną parką. Tik šį kartą į didžiausią uždarą vandens parką Europoje. Šiandien mūsų ekipažas Rimutė ir Jevutė. Ir dar Linutė yra. Mes važiuojam, kur važiuojam? Į vandens parką. Didžiausią Europoje. Didžiausią Europoje. Bus labai smagu, leisimės nuo didžiausių pasaulyje kalinukų. Mama, tu leisi. Mama su tėčiu lėks pirmi. Perdidinėja daiktus. Mums liko 9 minutės. I wanna break free. I want to pee. Yeah, varom dar į vieną parką. Tik atvykę į Suntagą. Wow, žiūrėk, kas fontanas. Squid Game čia, numeriukai. Nevarai? Deimas sakė, nebevaro. Nebenori. Tai žodžiu, čia kainuoja štukas lotų. 10 žmonių už štuką aštumą. Per receptioną gali varyti, reikia savo. Persirengimo kabinos, tokios kietos, viskas čia gerai. Turit savo veidroduką ir dar fenas yra. Kelia kiek žmonių. Pažiūrėkit, džakuzi, kiek žmonių. O dieve, neįmanoma. Vau, wow, kiek žmonių. Batų, visur pilna. Žiauru. Oh my god. O, kad nučiu aštė. Kol geras tarkelis. Be žmonių, tai be, le, yeah. Gal važiuojam iš karto valgyti pakeliui kažkur? Taip! Ar pirmą į viešbutį ir po to atskirai? Ne! Tada reikia į tą adresą įvesti. Čia prie aerouosto kažkur. O, skrisim į Maldyvus! Paskutinis viešbutis. Expectations? Hi. Hi. Šiaip atrodo visai neblogai toks. Archer Hotel. Today I'm a very stylish man. And we go to the last dinner. Lina Talžūnaitė, please atsistoti. Pažiūrėkit, kaip jinai tas kojytės laiko. Nu, kaip jinai tas kojytės laiko. Jis, mėliausias daiktis pasaulyje. Grape? No. Chihuahua. Davai, buba, einam. Let's go, val. Einam, pumpurė. Dirbtinį kvepavimas. Nu, einam, pumpurė. Auč! Ignuoti! O, tu nesveikas esi, na. Kas buvo? Na, galiu, taip tam paliuot. Lipuotėm, dainu. Viskai. Praėjau? Gerai. Let's go. Pumpurė. Čia yra pranašystė, ką mes šiandien valgysim. Arklį. Spėkit, kvailas bėgė. Gerai, tada. Kvailiukas. Mes dar kartą. Ne, mes. Nieko I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, I believe in yesterday. Why she had to be. Desert. Čia? O duona ko?